mamyčių suneliai su moterimis elgiasi dažnai labai žiauriai. Ir dėl to mes turime daug suaugusių žmonių, kurie vis dar vaikšto su ta vaikiška sąmonė, kad aš paverksiu, aš suglepsiu, pasiskūsiu ir tada ateis mama pasirūpins manim. Tai kas yra stiprus vyras, Antonai? Mes daug kalbam apie tai, kad vyrai toksiški, vyrai keulės, arba kad vyrai silpni. Bet, o tai gerai, tai kaip būti tuo geru vyru? Jie nėra vien demonai dominuojantis, skriaudžiantis, prievartaujantis, mušantis. Jeigu pereinam prie moterų, ką jos netaip supranta, kai sako, kad tikrų vyrų nebėra? Gal jis iš anksto nujaus tokį destruktyvų elgesį ir apeis tą moterį. Tai ką pasakytų Freudas? O aš netikiu, kad žmonės yra aukos. Ir aš manau, kad mes galim pasirinkti, ar aš auka, ar aš kūrėjas savo gyvenimo. Gal šiandien išgelbėsim moteris, kurios ieško, kur dingo stiprus vyrai. Tai kas yra stiprus vyras, Antonai? Kas yra stiprus vyras? Jo visi ieško. Jo? O kas jo ieško? Moteris ieško stipraus vyro. Aš noriu stikti tikrą vyrą, stiprų vyrą. Ir aš galvoju, gal reiktų iškoduoti, nes kai prašau patikslinti klausimą, kas tau yra stiprus vyras? Tai prasideda tokie reklamų rinkiniai ir po to matau, dažniausiai sutrinka. Moteris sutrinka, kuriam aš adresavau šitą klausimą. Tai kas man atrodo labai praktiniu požiūriu, kas yra stiprus ir kas yra siektinas pavyzdys, tai vienas turėjimo savidisciplinos, gebėjimo pačiam savidisciplinuoti, nelaukti, kad kažkas kitas surimbu, vis daryk tą, daryk aną, bet pats žino, ko nori ir pats sugeba save disciplinuoti, kad pasiekti to dalyko. O kitas aspektas, sakyčiau, apie stiprumą, tai yra apie tokį emocinį raštingumą, apie emocinį intelektą. Nes jeigu aš nepažįstu savo vidinio pasaulio ir nesijaučiu komfortiškai su juo, aš negaliu būti tvirtas, aš esu labai stipriai pažeidžiamas, nes tada aš arba visą laiką būsiu suglebęs ir mane užvaldo emocijos ir aš toksai mamytės vaikelis, arba aš labai stiprius šarvus užsidėsiu ir labai vaizduosiu mačo, bet tuo pačiu aš neprisileisiu žmonių, nes aš bijau, kad jeigu jie tik tai biški tą mano šarvą pralauš, tai aš ir subirėsiu. Tai va, dėl to svarbu tas emocinis stabilumas iš vidaus, kad tada aš galiu komfortiškai atskleisti savo jausmus, galiu komfortiškai būti konfliktuose, galiu pasakyti, kad man liūdna, kad man baisu, kad aš myliu, kad man patinka, nu, vat, kad svajoju. Kaip suprasti, kad vyras vis pirma verslininku niekada netaps, nes jau buvo milijardas bandymų ir jų nebus? Arba, pavyzdžiui, vyras, kuris leidžia kritikuoti savo moterį, kurią pasirinko, su kuria gyvena, ne taip valgai, per daug valgai, kur tu vaikštai. Čia visos tikros istorijos, kurios žinau užkulisius. Bet tai daroma tokia rimta mina, kad aš žinau viską. Čia jūs nežinot aplinkui nieko. Jeigu taip labai paprastai sakyti, tai aš, nu, kiek aš susiduriu ir, nu, ir iš klienčių moterų istorijų ir iš literatūros, nu, tai turbūt svarbiausia du poreikiai. Vienas tai jausti, kad partneris gali pasirūpinti savim visų pirma, nes jeigu jis gali savim pasirūpinti, tai jis galės ir manim pasirūpinti. Jo? Savim, vat, apibrieškim, vis tiek tikslinkim, nes pastovi už save. Jeigu reikia, gina savo principus, pasirūpina savo poreikiais, baziniais, taip, finansiniais. Jo, vat, čia gal, nes tas, kas materialu, yra apčiuopiama, nes visos kitos frazės, aš pastebėjau, yra tokios sudėtingai pamatuojamas. Nu, tai, pavyzdžiui, rūpinasi savim, rūpina savo kūnu, rūpina savo stilium, rūpina savo buitimi. Turi kur gyventi. Turi kur gyventi, jo. Tai aš manau, kad tai yra svarbu. Ar turi darbą? Jo, manau, kad svarbus tokie dalykai, ne? Ir jie yra patrauklus. Tai jie 100% yra svarbus. Tai. Klausimas yra, kad į tradicinę tralelę dainelę, kuri dažnai yra dainuojama,
Tu negali klausti apie pinigus. Mhm. Kas, moteris negali klausti? Vyrai dažnai užsibrėžia, kad moteris ir vyrai lygus, mes dabar gyvenam šio laikiniam pasaulyje. Mhm. Tai, kad aš dabar neturiu kur tavęs atsivesti, bet iš tavęs visko noriu ir dar aš tave patestuosiu. 2-3 metus mes pagyvensim susimetę, turbūt pas tave. Čia iš vyro tokia žinutės eina? Taip, man atrodo, mes skirtingose pasauliuose gyvename. Tikiu, kad taip gali būti. Aš tiesiog, kad būna ir lygiai taip pat ir moterų, kurios tokią žinutę siunčia. Jo, tiesiog gaunasi dabar toks dalykas, kad vyrai, tarkim, yra X vyras. Jis galvoja, kad jis yra gražus, patrauklus, kaip vyras. Kažką dirba, gėlės dovanot nenori. Jis turi teisę rinktis, ar ne? Visur nori viską per pusę. Ir irgi jis turi tokią teisę, ir jeigu kažkam tai tinka. Bet finale, kai aš pakalbu su draugiam ir pažįstamom, jos pabando tą tokį pusę per pusę gyvenimo būdą. Ir labai lieka nepatenkintos. Ir kitas momentas, kad dažnai būna, kad sako, nu, jeigu tu mane myli, tai tu palauksi, kol man bus geresnis gyvenimas. Arba tu mane priimsi visokį, kad aš visą laiką va, toks va, šlumpius pumpius, bėdžius, pėdžius, ten viskas su manim yra blogai. Tai kur yra tas aukso vidurys, kad iš tikrųjų susipažinus su vyru, pamačius, kad jis domina, pamatuoti tai, kad jis pažįsta save, gali imti atsakomybę. Aš turiu mintį, kad nu, turbūt svarbu žiūrėti, ar žmogus apskritai linkęs prisimti atsakomybę už savo gyvenimą ir už savo poreikius. Tai ar jis rūpina savo kūno, ar jis rūpina savo finansais, ar jis rūpina savo buitimi, savo laisvalaikiu, ar jis tikisi, kad kiti už jį linksmins ir taip toliau. O iš kitos pusės turbūt, kas yra svarbi savybė iš partnerio, tai ar jisai geba sukurti pakankamą emocinį saugumą. Ir man turbūt reikia balanso, kad jis būtų pakankamai tvirtas, pakankamai savarankiškas, pakankamai turėtų stuburą, bet ir pakankamai turėtų širdies, pakankamai tos meilės parodytų rūpesčio ir emocinio saugumo kurtų. Tai va, turbūt svarbu balansas. Nes gali būti žmogus, kuris toks labai alfa ir labai mačo ir tik tai savo verslus kūrė ir jisai visiškai ten milijonierius oligarchas, bet jisai, va, kaip sakot, visiškai žiūrės kaip į daiktą savo partnerį. Ir gali būti visiškai kitas kraštutinumas, kur žmogus labai mylintis, labai turi jautrią gilę širdį, bet jis toksai biškis sunelis mamytės. Jeršus būna. Petri. Sunelis mamytės skamba labai taip švelniai, atrodo, mamytės sunelis. Bet jie, mamyčių suneliai, su moterimis elgiasi dažnai labai žiauriai. Gali būti. Ir trept kojytė, ir isterija po isterijos. Gali būti, nes yra manipuliatyvaus tokio elgesio tame. Ir ten aš įsižeidžiu, nes tu netai pažiūrėjai, netai paklausai. Jeigu man buvo bloga diena, pasaulis kaltas, viskas, žodžiu, visi aplinkui nesupranta. Tai kaip tai atpažinti? Nu, tai jūs ką tik papasakojat. Aš tai viską papasakoju, o ką galit papasakot, jūs gal yra tas psichologijos mokslas turi kažkokių praktinių patarimų pirmose santykių etapuose? Tai labai paprastas orientyras pačiai tikrai visų pirma investuoti save ir rūpinti savo poreikiais, pačiai kurti savo laimę. Jeigu moteris patiko, nebūtinai moteris, bet kuris žmogus, jeigu aš pats kuriu savo laimę, tai tada man tampa labai akivaizdu, kai kitas žmogus neprisideda prie mano laimės, o ją mažina. Ir tada aš pradėsiu drąsiau statyti ribas ir tada sakysiu, ei, man netinka toks elgesys, ei, tu čia tikiesi iš manęs, čia manipuliatyviai nori man permest atsakomybę. Arba, ei, tu, nu, nežinau, tu man čia grasini, man taip netinka. Nu, vat, tada mes drąsiau brėšim ribas, nes mes... Kas tai mes? Mano žiūrovas nebrėš jokių ribų. Kodėl? Kodėl jūs taip nuvertinat savo žiūrovą? Aš kaip žurnalistė matau gyvą žmogų, aš kaip moteris gyvenant realiam pasaulyje, nesutikau ne psichologų, ne žmonių praėjusių krūvas visokių, kurie sugebėtų tokiam lygyje matyti save adekvačiai, savo santykį su pasauliu adekvačiai. Tiesiog aš tokių patirčių dėje neturiu. Aš turiu labai daug tokių melagingų apie save matymų. Ir dėl to aš taip vis bandau tą į praktiškumą nueiti, nes kuriantis laimę sau ir vėl, na, tai yra taip
Tai yra teisinga viską, ką jūs sakot. Tiesiog tai ir dabar, ir ką dabar daryti, kurianti laimę savo, arba vyras, tikras vyras, kuriantis laimę savo. Kaip jis, ką jis daro praktiškai savo gyvenime, toks vyras? Pasižiūri, kad miegotų pakankamai, pasižiūri, kad valgytų sveikai ir pakankamai, kad sportuotų, žiūri savo finansais rūpinas, siekia, išsigrynina ir siekia savo tikslų. Pasižiūri, ar jį laisvalaikis jo džiugina ir pasirūpina, kad džiugintų. Žiūri, kokie žmonės jį supa, ar tie žmonės jį pakrauna, ar jie jį išsunkia. Rūpinasi, kad tai spręstusi. Žiūri, kokios yra problemos jo asmeniniuose santykiuose su šeimoje, su tėvais ir sprendžia tos dalykus. Va tai yra konkretus žingsniai, kuriuos daro žmonės, kurie prisiema atsakomybę už savo laimę. Ar tai būtų vyras ar moteris. Yra toks dalykas kaip vaikystė ir šitoje temoje kiek vaikystės patirtis yra susijusios su aš save pozicionuoju stipriu savim pasitikinčiu vyru, tuo tikru, ir ar reikėtų vaikystėje kažko paieškoti arba į kažką atkreipti dėmesį, nes yra tam tikri algoritmai, pasikartojimai. Klausiu iš praktinės pusės irgi vėl, kad iškart būtų aišku, man teko sutikti, tarkim, pilnų vyrų, ar ne, bet vieni sėkmingi tarp moterų, turintis daug santykių, flirtuojantis, komplimentus sakantis, sėkmingi verslininkai, taip ateina etapas, pradeda ten prisižiūrėti daugiau anksčiau ar vėliau. Ir yra lygiai taip pat, atrodytų, tam vyrui nieko netrūksta, arba gerai, pilnesnis ir jis. Ir tai sužlugdo, kad maksimum sužlugdo bet kokią laikyseną, bet kokį, kad aš galiu, aš sugebu. Tai aš tiesiog turiu tik tokį spėjimą, kad čia gal labai priklauso, kaip auklėjo, ką sakė tėvai. Taip, priklauso, bet tai nėra štampas visam gyvenimui. Tai yra bagažas, su kuriuo galima dirbti ir galima savo tą, nežinau, likimą pačiam nusikalti kitokį, jeigu aš tai peržiūriu. Tai kas labai dažna šiais laikais ir kas yra, manau, kad socialinė problema, kad iš kartos į kartą vis mažiau augančių vaikų turi tėtį. Vis mažiau yra tiesioginio sveiko ir gero santykio su tėčiais. Ir berniukai augantis bet tėčiai yra daug labiau linkę į nusikaltimus, yra daug labiau linkę į visokius emocinius sunkumus, į psichikos sutrikimus, tai į priklausomybės. Tai čia vienas labai svarbus rodiklis, tai kiek buvo sveiko pavyzdžio vyriško. Tai kitas berniukas galbūt saugo be tėvo, bet jis turėjo gerą labai trenerį. Arba ten buvo kokia socializacija dėdė, senelis buvo autoritetas. Tai čia yra labai svarbus dalykas, tai dėl to, pavyzdžiui, mes ir kūrėme projektą Gentis, kur mes subūrėm vyrus, kad jie galėtų, jeigu neturėjo, jie gali šitą socializaciją gauti dabar. Jie gali bendrauti su savo amžiaus vyrais, su vyresniais vyrais, su jaunesniais, jie gali taip tą skylę užsilopyti ir susilipdyti savo tą paveikslą vyro idealo, kuriuo jie nori būti. Ir tada tą idealą nešiodamasis aš jį pamažu realizuoju. Tai va, bet tai nėra diagnozė visam gyvenimui. Jeigu aš neturėjau ten tokio tėvo ar kažko, tai aš dabar galiu prisimti už tai atsakomybę. Ir vat aš galiu, nežinau, eiti vyrų ratą, ar aš galiu susirasti dabar kažkokį autoritetą ir jį sekti ir juo domėtis ir skaityti knygą. Jo, autoritetai visą laiką svarbu. Jo, svarbu turėti autoritetą, kuris mane įkvėpia. O, vadinkim, tai prastą gyvenimo būdą, vedantis tėvas arba prastą gyvenimo būdą, aš turiu minti ne tik alkoholį, pavyzdžiui, ar ne, bet aš turiu tokį socialiai sėkmingas, pavyzdžiui, vyras, vėlgi verslininkas, arba logistikoje daug istorijų yra tokių, kad yra norma eiti prie, kaip aš sakau, prie nuostabios šiltos žmonos, pas prostitutės ir, pavyzdžiui, vaiką, berniuką jau augantį veda, įveda tą į vyriškumą ir tai dauginasi. Kitas kraštinumas, kurį pasakiau, yra alkoholis, priklausomybės ir taip toliau. Ar galima jau nuo tokio, vadinkime,
pavyzdžio blogo ir gerai, tai yra nuosprendis ar ne. Jeigu buvo pavyzdys, bet jisai mokė, kaip nereikia, sakykime taip ar ne. Tai yra lygiai toks pats bagažas, bet tai nėra nuosprendis. Aš kažkodėl mažai tuom tikiu, nes aš manau, kad įprotis galinga jėga ir jeigu tu 18 galinga. Metų matei, aš tiesiog... O aš netikiu, kad žmonės yra aukos. Ir aš manau, kad mes galim pasirinkti, ar aš auka, ar aš kurėjau savo gyvenimą. Ar jūs matėt, man įdomu, nes aš tiesiog tikrai nemačiau kardinaliai, va taip savo gyvenimą perrašysiu. Tikrai tiek nematėt, moterų, tik... ne vieno žmogaus tokio nematėt. Neatsimenu. Ir dėl to klausiu, kokia yra dinamika, jūs dirbat būtent toj taisymo dalyje, tam žmonių sielų autoservise, ar kaip tai galima pavadinti, jo, tai vat, tas darbas ir yra pagrindė, ir mane labai veža tas darbas, tai padėti žmogui pamatyti, kad tu turi šiaip tai pasirinkimą. Tu savo dabar pasakoji aukos istoriją ir kodėl tu nieko negali, ir koks tu bejėgis, ir koks tu vargšelis, okay, bet šiaip tai tu pasirinki dabar tą daryti, o ne imtis veiksmo. Ir, oi, aš negaliu, tu dabar savo pasirenki sakyti, kad tu negali, šiaip tai tu gali. Ir vat šitoks pastovus grįžtamasis atgalinis ryšys žmogui ir toks parodymas, priminimas, atskaitomybė, tai padeda žmogui galiausiai nustot meluot savo, kad aš bejėgis, kad aš nieko negaliu ir pradėti daryti kažką. Aišku, yra tikrai sunkių jausmų, kuriuos svarbu išjausti, išgedėti, nes yra daug gedulo, jeigu mes turėjom skriaudą kažkokią vaikystę, svarbu prisikasti prie to ir tai išgedėti, tada palengvėja. Ir tada svarbu pradėti savo sakyti pozityvę istoriją ir kurti savo ateitį. Bet tai žmonės, nu, tai yra toks instinktyvus dalykas, visi tą daro ir aš lygiai toks pat žmogus, mes linkę vengti to, nes skauda prisimti atsakomybę už savo gyvenimą, įjungti valią ir pradėti imtis veiksmo. Tai skauda. Nes mes dažnas turim įprotį savo sakyti, kad nepavyks, neišeis, aš blogas, aš dar kažką, pasaulis blogas, nieks neturi prasmės. Ir mes tada užsidarom to istoriją, kuri mums yra savotiškas komfortas. Nes mes pripratę kankintis to istoriją, nes joje aš galiu tada gyventi ir nieko nedaryti. O yra daug sunkiau iš pradžių, bet iš tikrųjų mes galiausiai daug labiau tada savim didžiuojamės, jeigu mes atsisakom šitos istorijos, mes pradedam savo sakyti, kad nu, aš bandysiu, aš ieškosiu išeities, aš darysiu. Aš dabar nepasiduodu, aš vėl bandau ir judėti į priekį. Tai pirmas žingsnis yra susipažinti su savim, ar ne? Tiesiog, pavyzdžiui, yra vyras, ar ne? Klauso. Nebūtinai vyras, moteris irgi. Moteris klauso, šiandien tiesiog mes labai noriu, kad patartumėm žingsnių tokią seką, nes manau, kad žingsnių chronologija, ar ne, turi svarbos, nes įjungti valią, kai apie save faktai yra nu, tokie, vat, per skausmo filtrą, ar ne, per kančios, arba per, pavyzdžiui, nepykantos, ten jau ta valia, tai tas gyvenimas geras, kurio noriu, gali atrodyti, kad aš nuo jo ir apsivemsiu, grubiai tariant, ar ne, nu, koks turėtų būti, kokie etapai, nuo ko pradėti ir ką, kokiame, kada įjungti valią? Prieikime iki to momento, gerai? Ką prieš tai reikėtų, vat, nori, yra noras. Noras kam? Noras keistis vyrui. Noras būti laimingesnė. Noras būti laimingesnė. Pirmas dalykas, bet kokiam dalyke, kurį noriu pasiekti, skirt laiko. Jeigu aš neskiriu laiko, jeigu aš sakau noriu, bet aš į savo dienotvarkę to neįdedu, niekaip tas neįvyks. Aš turiu skirt laiko, turiu arba savarankiškai pasakyti savo, kad šeštadienį nuo 10 iki 12 aš sėdėsiu telefoną skrydžio režime ir aš sėdžiu ties tuo klausimu ir galvoju, ką daryti, arba dėlioju žingsnius. Arba aš nežinau, arba aš užsirašau pas psichologą ir mes ten sėdėsim valandą ir aš už ją dar susimokėsiu ir tai mane įpareigos tikrai ties tuo sėdėti ir skirt laiko. Tai čia pirmas žingsnis. Būtina skirt laiko. Be distrakcijų. O tada iš to jau eina kiti dalykai. Tada jau aš įsiklausau, tada aš įsivardinu žingsnius nu, ir tada aš tiesiog turiu daryti tuos žingsnius. Tai aš suprantu, kad tas pirmas žingsnis skirti laiko sau reiškia surinkti informaciją, nes vat, žurnalistai įsiklausyti mes... Įsiklausyti savo vidų. Jo, surenkam, lyginam tada, atsiranda jau kažkokia analitika, ne šiaip, kad aš galvoju, kad aš fainas arba aš loseris ir ten... Ir po to tarp tų dviejų pušų ten kažkur trankytis beviltiškai. Jeigu pereinam prie moterų, ką jos netaip supranta, kai sako, kad
tikrų vyrų nebėra, stiprių vyrų nebėra, o mes vat, tokios fainos, tik tais nelaimingos. Kažkokia mąstymo nuostatų galbūt, ko jos nesupranta, koks žinojimas jam gali padėti. Nes gali būti labai geras vyras šalia, tiesiog negali matyti. Nu, man tai vienas dalykas, tai gal ką noris pasakyti, kad šiaip tai nieko automatiškai blogo, jeigu moteris nori stipraus vyro. Tavasi, neprivalo ir nebūtinai visos nori, bet nu, kartais, aš girdžiu, kad kartais, pavyzdžiui, moteris sako šiais laikais, kad man kartais gėda, kad aš noriu būti tradiciškai moteriška. Jo? Ir va, tarkim, aš noriu stipresnio vyro. Nu, tarsi, va, atrodo, kad turėčiau dabar būti stipri nepriklausoma moterį, o man norisi va tai būti. Tai man vienas dalykas noris pasakyti, kad tai nebūtinai yra blogas dalykas. Tai yra geras. Tiesiog yra tas kitas kraštutinumas, kad labai dažnai tiek aš, tiek mūsų draugės augom tokiose šeimose, tose sovietinėse šeimose. Ir tenais šeimos baliai, tai nėra tokio baliaus, kuriame moteris nepradėtų prie visų gėdinti arba kritikuoti savo nuo savo vyrą. Maždaug arba bėdavotis liaudžiai, kuri turėtų jį neva gėdinti. Bet šalia to pozicija yra, kad jeigu ne aš, tai čia visi be galvos. Jeigu aš tau nebūčiau pasakius, tai tu ten kada būtum atėjęs? Kodėl aš tau milijoną kartų turiu sakyti, išnešti šiukšles? Ar tu nematai, kad aš pavargus? O tada prasideda tie pabėgimai į garažiuką ir paaiškėja, kad pats vyras yra nevertinamas ir jis tiesiog tampa tokiu, kokiu buvo kritikuojamas. Arba užsidaro, kaip jūs sakot, mes atidarom vyrus, o jie užsidaro. Ir toks paradoksas yra, jinai nori stipraus vyro, bet su jos elgesiu, kažeris pas ją toks ateis, toks kažkoks upsikas. Tai jeigu yra vat, tokia situacija, vyras kažkoks yra, bet pagarbos jam nėra. Ar gali moteris būti su stipriu vyru, jeigu negerbė vyro apskritai? Stiprus vyras šitoje vietoje arba nubrėš ribą ir sakys, ei, man netinka, kad su manim taip kalbi, tai yra nepagarbu. Jeigu taip bus toliau, šitie santykiai nesitęs. Tai arba jis stiprią ribą nubrėš, arba iš jo, arba jis neįsi tokį santykį. Gal jis iš anksto nujaus tokį destruktyvų elgesį ir net apeis tą moterį. Gali taip ir būti. Tai jie liks su iliuzija, bet šitas pavyzdys, Viktorija, vat, kur sakot iš to sovietinio baliaus, tai man tai čia jau yra pasiekmė vat, to įrančio vyriškumo audinio. Nu, kad iš kartos į kartą vyrai, nu, jie emociškai ir brandos prasme jie vis silpnėja. Ir jiems, nu, nes vyrai kenčia šiaip jau. Ir tą rodo statistikas vyrų savižudybės, vyrų priklausomybės. Nu, tausia, jų yra belė kiek. Ir ta kančia tęsiasi jau iš kartos į kartą. Ir tas tada atsispindi ir santykiuose, nes tada moteris, nu, vis stipresnės yra, jos vis labiau turi imti viską į savo pečius, nes vyrai vis mažiau prisiema atsakomybės, jie vis mažiau brandus ir tai yra bėda. Ir tada aišku, kad jos piktinasi, aišku, kad jos mažiau gerbia tos vyrus, nes jie patys savim nepasirūpina, nes jiems trūksta to, nu, nežinau, to gero pavyzdžio, tokio, koks adaptyvaus tokio pavyzdžio, kaip man būti vyru šitoj visuomeniai ir būti laimingam ir būti socialiai adaptuotam. Tai mes tą pavyzdį, nu, mes tik dabar tą kūrėmės. Mes daug kalbam apie tai, kad, nežinau, vyrai toksiški, vyrai keulės, arba kad vyrai silpni. Bet, o tai gerai, tai kaip būti tuo geru vyru? Tai dėl to, vat, nu, ir aš, ir mano kolegos, mes dabar dirbam stipriai ties tuo, kad burti tą vyrų bendruomenę, kad vyrai kartu susieitų ir jie kalbėtų apie tos skaudulius, kalbėtų, kad aš vis savo meluoju, aš vis neprisėmu atsakomybės, aš noriu būti atsakingesnis, aš noriu labiau drįsti atsiverti savo partneriai, aš bijau nubrėžti ribą savo partneriai, aš nesuprantu, čia normalus, nenormalus elgesys santykiai. Tai jie šitos dalykus pradeda spręstis, kalbėtis, aiškintis ir per tai jie stiprėja. Ir per tai aiškėja, tai koks yra tas idealas vyro ir tada tas, nu, keliauja ir į šeimą. Ir tada, nu, ir moteris arba labiau jį gerbė, arba sulaukia ribos nubrėžimo, jeigu negerbė. Nu, kas yra svarbu, lygiai taip pat ir moteris turėtų maksimum nubrėžti svarbu, ribą. Svarbu, dėl to vat, norėjau paklausti. Gal pradėkim nuo mamos, pavyzdžiui,
mama yra tam stiprios moters vaidmenį ir leidžia savo pažeisti ribas po to, kad aš viską žinau, bet kada galiu pasiekti tave visom formom ir žodžiu ir kapsi ant tos galvos. Dominuoja sūnaus gyvenime, jo? Visiškai. Ir įsivaizduoju, anksčiausiai turbūt mus gali žiūrėti paaugliai, kurie turi tokį klausimą, vis dar gyvenantis su mama ir po to turbūt amžinai telefonu su jie kalbantis arba ten dar arčiau, visaip kaip. Pajuto, mama pasakė kažką, sukritikavo, pajuto paauglys, paauglė skausmą. Pirmas signalas kūne yra skausmas arba suirzimas. Kaip reaguoti? Nes dažniausiai būna, kad mama gali viską, toks kažkoks yra nematomas tas, kas iš tikrųjų su ne visai taip turėtų būti. Ar ne? Ir kaip sureaguoti, brėžti ribą kaip? Paaugliui? Taip. Aišku, teritorinė, finansinė priklausomybė, taip toliau, bet nuo kažko pradėti reikia. Jo, paauglystai atsiranda ir vis stiprėja poreikis autonomijos. Ir jisai niekur nedingsta visą gyvenimą. Jisai atsiranda paauglystai ir vis svarbesnis darosi autonomijos klausimas. Ir tai, nu, tai turbūt svarbu, kiek įmanoma rūpintis, kad aš turėčiau su autonomijos. Ir tai yra geras dalykas, tai yra svarbus dalykas. Jeigu man neleidžia turėti savo erdvės, savo paslapčių, jeigu, nežinau, jeigu aš negaliu turėti privatumą savo kambarį, tai yra bėda, tai nėra norma. Yra norma, nu, turėti tos dalykus. Turėti, taip. Bet jeigu taip nėra, pavyzdžiui, mama skambinėja 100 kartų, sako, nedaryk to, no, aš galvoju, kad tu nusiversi, nusisuksi sprandą. Tai koks būdas? Pavyzdžiui, mano vienas pažįstamas tiesiog pradėjo ignoruoti. Žiauriai ignoruoti, nes visa kita nepadėjo. Ir tai sumažino. Tai nepanaikino problemas, bet sumažino. Ką sako psichologijos mokslas, kai yra padėtis vat, tokia bloga? Vat man tenka su jaunais vyrais kalbėtis, nu, vat, ten, tarkim, nežinau, nuo 18 iki 22 ir irgi, tarkim, gyvena dar su tėvais ir panašiai, tai labai svarbus momentas būna kurti tą distanciją. Ir tai būna toks biškį per pykti. Labai sveika kartais yra su, nu, vat, tame amžiaus ruožė supykt ant tėvų ir pyktis padeda tą distanciją palaikyti. Kad biškį dabar, žinokit, man dabar nereikia biškį jūsų gyvenimo tiesų, man reikia biškį savo gyvenimo tiesą įtvirtinti. Savo pačiam priprasti, rinktis ir daryti. Aš baisius žodžius girdžiu, kuriuos atsako. Nu. Kai užsidirbsi, tada aiškinsi. Čia pos vienu stogu gyvenam. Taip. Tu čia dar mane mokysi, aš ten karą, badą, ten ir nežinau. Ir čia yra bėda. Jeigu aš esu finansiškai priklausomas ir ten buitiškai, tai yra bėda. Ir tikrai, jeigu aš esu jaunuolis, kuris ką tik tapo, ten, nežinau, suaugęs, tikrai sveika yra kuo greičiau tą savarankiškumą. Stimulas nešti kudašių ir kurti savo gyvenimą, kaip aš suprantu, ar taip. Ne? Nes anksčiau, ankstesnėse kultūrose, vat, jeigu grįžti prie vyrų klausimą, tai būdavo daugelį kultūrų skirtingų ir ta antropologiniai tyrimai rodo, kad berniukas augdavo iki tam tikro amžiaus, paprastai iki maksimum iki 12 metų su mama ir tada, nu tokia moterų sferoje ir tada jis jau paėmamas vyrų toje bendruomenėje. Ir jis atskiriamas. Ir ten jau yra kitos taisyklės. Ten jis jau socializacija yra vyriška, ten jau mokinama va, tos nu, va, atsakomybės už save. Pats padaryk, pats pasiklok, pats pasigamink, pats susimedžiok. Ir tada va, nu, va, būtent tas atskirimas, kad net kurį laiką net negali jis bendrauti su ta mama. Tai va čia yra, va, ne, ir tai padeda pereiti tai brandai įvykti, kad į sąmonę pasikeistų iš tos berniukiškos į jau suaugusio vyro. Ir šiai dienai mes turim, vat, nu, mes neturim dabar tokio ritualo mūsų visuomeniai. Ir dėl to mes turime daug suaugusių žmonių, kurie vis dar vaikšto su ta vaikiška sąmonė, kad aš paverksiu, aš suglepsiu, pasiskūsiu ir tada ateis mama pasirūpins manim. Taip. Ir tada labai, nu, toks būna paradoksas, nes mes dabar turime vis, nu, mes turim vis daugiau stiprių moterų, kas, aš nemanau, kad tai yra blogas dalykas automatiškai. Jis neturi kur dėtis. Jo. Dažnai. Taip, ir jos, nu, taip, viskas puiku. Bet tiesiog tada ir mes turim daug tokių vyrų, kurie nebūtinai pilnai prisėmė atsakomybę už savo gyvenimą. Ir jie tada kartais įsikimba kaip į mamas.
į tas stiprias moteris? Aš vat labai noriu, kad psichologas tai pasakytų, nes aš kaip žurnalistė turiu teisę tai pasakyti savo versiją, kurią aš susidėliojau per daug metų. Mano versija yra tokia, atsispiriant nuo pasakojimo apie separaciją, vyrišką pavyzdį, vyriškos bendruomenės pavyzdį, dingstant ribai tarp vyriškas moteriškas dėl... Aš suprantu, kad tai labai svarbu yra įstatymuose, labai svarbu pasirinkimo laisvės srityje. Tikrai moteris nori būti boksininkė, prašom, nori būti kosmonautė, prašom. Tikrai turim gauti vienodus atlyginimus. Vis dėlto vyrai vaikų negimdo ir vis dėlto mes turim net fiziologinius skirtumus ir nuo to irgi nepabėgsim. Kai sako, mes visi žmonės, taip mes visi žmonės, bet tada yra dvi tokios... kaip čia taip pasakyti rūšis, ar kaip pasakyti, na vis tiek vyras ir moteris, tai yra ir du skirtingi žodai, dvi skirtingos fiziologijos, ar ne? Kiek yra pavojinga nebrėžti ribos ir vis tose socialiniuose vaidmenyse, ar ne, vienodinti vyras kaip moteris, moteris kaip vyras, daug žiniasklaida apie tai kalba, ir mažai kas turbūt gilinasi į kontekstą, kokiam kontekste, kad čia yra, kad visi teisės turim turėti vienodas, ar ne, o gavosi taip, kad ir tos moteris imasi ten tų, kaip pasakyti, kaip jūs sakot, stiprėja, ar ne, vyrai, mama, šiandien darbą nepadariau. Čia, vat, pavyzdžiui, iš savo srities galiu pasakyti, ir ką tada. Skiriasi vyrai nuo moterų, ar ne? Vat toks. Bendrai tariant, aišku, kad yra skirtumai. Yra fiziologiniai skirtumai, yra hormoniniai skirtumai ir iš to yra ir psichologinių skirtumų. Jie nėra viską lemiantis, yra labai didelis persidengimas, bet yra tam tikrų skirtingų patirčių, kurias svarbu turėti omeny ir į ką svarbu atkreipti dėmesį. Ir nu, vat, man labai patinka kartuot pavyzdį, nu, vat, kaip, pavyzdžiui, tas pats feminizmas atsirado, moteris suėjo į ratus ir jos pradėjo kalbėti apie unikaliai moterų patirtis, joms svarbės, ir jos išsigrynino, ir jos per tai save įgalino, ir jos pradėjo kovoti už savo teisės. Lygiai taip pat ir vyrams svarbu sueitis. Nu, pavyzdžiui, vat, mes organizuojam vyrų ratus, kurie sueina į tokius saviugdos ir savipagalbos ratus ir kalbasi ir dažnai sulaukiam klausimą, o kodėl tik vyrai, koks čia skirtumas, kodėl negali tiesiog visi žmonės suėti. Yra skirtumas, yra didelis skirtumas, nes jeigu sueina vyrai, jie gali kalbėti apie jie jaučiasi saugiau kalbėti apie unikaliai vyriškas patirtis, kurios jie patiria šitoj visuomeniai. Ir tada jie gali per tai, nu, gauti tokį užnugarį, nes galbūt jie galvoja, kad aš čia vienas nenormalus, kad man tai būna, bet jie pakalba, ai jo, čia ir kitiem tai būna, tai viskas su manim gerai, tiesiog aš buvau vienišas ir izoliacijoje, ir jie per tai stiprėja. Tai vat svarbu apie tokius dalykus kalbėti, arba pavyzdžiui, ką mes dar turim kokią problemą vakarų pasaulyje, nors gal ir čia visam pasaulyje, tai kad, pavyzdžiui, edukaciniai sistemoj daug geriau ten sekasi mergaitėms negu berniukams. Ir tai yra tam tikri panašu, kad ir įgimti dalykai, kad nu, at, toks formatas mokymosi, kokį mes turime jau daugiau negu 100 metų, jisai labiau pritaikytas, mergaitės ten geriau pavaro negu berniukai. Ir plius tenais yra mokytojos moterys dažniausiai. Ir yra moksliniai tyrimai, kurie rodo, kad yra iš ankstinė tam tikra nuostata į berniukus. Tada, nes jeigu, nu, kad jis jau bus kažkoks tai, nu, jau problemų darantis, dar kažkaip, ir žodžiu, tai va, čia pavyzdžiui, tai irgi svarbu turėtų omeny, čia lytis irgi yra duodas, jo, apie save žinoti. Svarbu vaidmenį atlieka, tai va, svarbu tuos dalykus turėtų omeny, nes jeigu kalbėsim, kad ne, mes visi žmonės ir visiškai nesvarbu lytis, mes nepastebėsim va šitų dalykų, kurios dabar mokslas rodo, kad, nu, tai tikrai yra. Pabaigai norėčiau sužinoti tokį dalyką. Yra homoseksualų žmonės arba biseksualų žmonės. Kažkaip aš asmeniškai nematau jokios atskirties, tarkim, gėjui nueiti į vyrų ratą. Jis bet kokiu atveju gyvenime yra vyras, žinoma, vyro kūne gimęs. Mūsų vyrų bendruomeniai gentyse. Mes turim ir homoseksualių vyrų, ir turim translyčių vyrų. Tai reiškia, mes turime žmonių, kurie gimė moters kūne, bet toliau praėjo tranziciją į vyrą.
ir yra pasikeitę ir tapatybę, tai mes priemam. Aš tiesiog man svarbu, kad to įvairovė nepasimestų ir tie patys heteroseksualūs vyrai. Jie irgi žmonės. Jie nėra vien demonai dominuojantis, skriaudžiantis, prievartaujantis, mušantis. Jie irgi žmonės. Jie irgi turi širdis, jie irgi turi, nežinau, poreikius ir jiems irgi reikia, nežinau, užnugario. Tai vat mes tą ir darom savo projektu. Tai ką pasakytų Freudas? Pasakytų, rūpinkite savim patys, nepermeskite to mamai, tėčiui arba savo partneriai. Supratau, ačiū, buvo labai įdomu. Ačiū, Viktorija. Taip. Ar aš pakankamai prieštaravau, ar reikėjo daugiau? Reikėjo daugiau.